Prašom. Prie to, kad esam paskutinė Eurolygoje ir atvažiavo Uniksas pirmą kėlinį su tokia nepagarba mums ir pusė kojo žaidė šiandien. Buvo visi šansai pasidaryti didelį pranašumą, bet, kaip sakant, to nepadarėm. Ir gerai, gali sakyti, maža rotacija. Ką žinau, kas dar kažką gali pasakyti, mažai žiūrovų, dar kažką. Pralaimim viską taip, loseriai. Ir nesmagu būti loseriu, bet taip jau yra tokia realybė. Galbūt vėl kažkas sakys gerai, kažkokių dalykų pozityvių rasti, nemanau. Aš nesutikčiau su tuo. Manau, matau tik tai daug dalykų, kur galim geriau padaryti. O pozityvo ieškoti, tai nežinau, kad gauna pažaisti Karolis ir Marikas. Daugiau kas vienintelis dalykas. Nežinau, kažką konkrečiai, jeigu turit. Turėjai atgrįžti išraiškingą ilgosios patraukos interviu Eurolygos televizijai. Kaip galvoji, iš Rūbinės, nežinau, žaidėjų pusės, kokio sukretimo reikia komandai, kad ir su kitokiu nusiteikimu ateitų mačą, su kitokio žaidimo kokybė? Šiaip trečią kėlinį kažkokia žiežerbėlė buvo lengva tokia. Keli geri apsiginimai, greitas perimas į ataką. Kažkoks jau jausmas toks panašesnis į Eurolygos ritmą. Tai aišku, mes Rūbinį išnekam, nu, akivaizdžiai matosi. Plika akim, nu, Makabis laiko švaistimas. Mes dabar toks vaizdas švaistom laiką ir nesinaudojam savo progom. Tas yra skaudžiausia. Tai bandom, reaguojam, žaidėjai kalbomis, bandom. Dirba ir treneriai, nu, rodo medžiagą, video, viską daro, stengiasi. Nėra, kad kažko laukiam ir kad pasikeis kažkas. Aišku, kitas dalykas, koks krūvis atitenka Lukui dabar paskutiniu metu, tai, nu, Lukas vertas yra geriausių žodžių, ką jis dabar daro, nes jis vienas skaityk laiko ant pečių visą organizavimą Žalgirio. Nėra, ta jūs neįžaidėjęs, jam yra sunku toje pozicijoje žaisti, jis gauna presiją kažkokią į sprendimų sunkius jam priimti, ten nežaidėsi toje pozicijoje. Lukas turi laikyti vadžias, nieks nesigauna, mes visi žiūrim į Luką. Gerai, yra kitos opcijos, kur per auselį galim bausti ten su manim arba su teisi, išskaityti tuos mismačius Marekui, bet Lukas turi organizuoti visą laiką vienas. Yra labai sudėtinga. Kokias didžiausias problemas galbūt Žalgirį gynyboje kankinant į paaikštės pusės, ar jos yra didesnės negu dar tam polime? Gynyboje, nu taip, žiūrim, trečias ir ketvirtas, jo 18-13 jie įmetė, kaip ir visai tai, ko norim, bet gerai, mes galim polime mėtyti nedamest. Arba išlaikyti kamulį 24 sekundės ir atiduoti varžovą, kur dažnai jau būna pastaruoju metu. Bet šiandien atkovoti kamuliai vėl. Nu, nebuvo tokio eurolyginio, nežinau. Laukia kažkas kažko, kol kažkas atsitiks. Nėjom ir neėmėm to šanso. Kažkur buvo tokie momentai, kad kažko laukiam. Gal apsiginsim, gal tada nubėgsim, o varžovas jis mėgojo pirmą kėlinį daugiausiai, nu, matėsi, kaip jie iš jo sukokia energija. Bet atkovojo polime kamolių, kažkur prakirtimas, kažkoks dar kažkas lengvų taškų pradžioje ir jie rungtynės. O mes, kaip žinia, taškų lenktynėse šiemet atrodom, lengvai sakant, nežinau, net sunku pasakyti. Treneris Pirkina Štirmautų šaukia, kad vėl tas pats ir panašu, kad apeliavosi komandos galbūt fiziškumą, į net kovotus kamulius, į antuosius varžovų šansus, į nepakeltas rankas prieš tarkim tolimus metimus. Nežinau, ar tai yra
kad treneris neišreikalauja treniruotėse, ar tai yra jau žaidėjo atsakomybės klausimas, kaip galbūt tą reikėtų paaiškinti? Taip, sutiksiu, yra situacijų, kurios tikrai kartuojasi kelintos ten rungtynės iš eilės. Padaryt pražangas ten su Makabiu, tas buvo labai didelis akcentas ir žiūrėjom video, buvo akcentuojama. Tai šiandien vėl buvo momentai, kur nepadarėm, tai tokia situacija, tai tik žaidėjo atsakomybė yra. Nu, čia nori, nenori, reikia prisimti, čia treneris neišmokins tas padaryt pražangą. Tai pirštais nesibadom, suprantam mes, kad darom savo klaidų, patys neišpildom visada, ką treneris nori. Tai yra žaidimo dalis, bet nežinau, taip, sunki situacija, aš nežinau, kas dedas kitų galvose, aš sunku pasakyti, bet atsinešti galima būtų kažkiek daugiau, kažkur ekstra iš kažko, nežinau, nebūtinai taškų, kažkokių kitų dalykų, emocijos galų gale kažkokio. Aš sakėjai, Edgarai, trečio kelnio pradėt buvo kažkas panašus į tą Eurolygos lygį. Kas galbūt įvyko, koks pokalbis įvyko per pertrauką ir kas galbūt lėmė tą įskėlę tokią išgėrybą? Po dviejų kelnių buvo rezultatas 6, kažkai. Tai, nu, visų pirma, prie tokio prasto mūsų žaidimo 6 taškai, nu, viskas dar yra 20 minučių, tai dar kalbėjom, kad 6 tik taškai, mums reikia tik dadėti kažkiek daugiau iš savęs. Žinom, mes viską suprantam, kad bus kažkur momentai, kur reikės ir pakentėti daugiau. Ir tai yra gera, ir mes turim tai suprasti, kad reikės kentėti, ypač į sezoną. Bet ne visada visi supranta, gal nuleidžia rankas, nežinau, gal dar kažkas kažkokių kitokių turi tikslų. Tai tas ir susideda viskas. Nu, šnekam. Vat atgrai sakydamas, kad kažkas daug kažkokių kitų tikslų turi, kažkas to kamingumą atsineša. Ar tu pats spėlioji, ar tu, tarkim, matai trilūginį ir tau tai nepatinka? Ne, aš nežinau, aš tik bandau spėti, nu, kažkas patirties neturi, kažkas jaunesnis sureaguoja kažkokią situaciją, taip, anai vakar pasisekė, šiandien nepasisekė, čia tas reikia, manęs anas reikia, nu, čia yra, tai bus, čia ilgas sezonas, čia bus, o dabar svarbiausia, kai viską pralaimim, tai turim tai suprast, kad čia lengviau jau dabar nebepasidarys. Nebus lengva, nu, reikia suprast. 8 palmėjimas iš eilės, paskutinė vieta turnyro lentelė ir likus minutį fanai skanduoja žalia balta, ploja ir palaiko. Koks tau jausmas tokioj aplinkoj būti patirti pralaimėjimą? Ačiū fanam, kad jie ateina čia. Nežinau, man sunku taip tikėti, kad labai mes nusipelnėm dabar ypač šią dieną to palaikymo, nes nu, nerodom to žaidimo, bet norisi padėkoti, kad ir kiek čia jų buvo šiandien, 5000 atrodo visai mažai, palyginant su praeitais metais iš anksčiau, bet ačiū visiems, kas ateina, kas mus palaiko, įneša kažkokią ugnelę momentais, kurios mums labai reikia, pozityvumo, kurio nėra labai daug dabar. Ir nu, Žalgirio fanai yra Žalgirio fanai, jie tokie yra, jie bus visada. Pačiai pabėgoji, tu labai trumpą pokalbį su Lorenzo Brauno turėjai. Ką šiaip galvoji apie jo fantastišką sezoną, kaip manai, kodėl jis kitoks, negu buvo Stambulė, ir ką dar spėjot pašnekėti apie tas pasunęs sekundės? Lorenzo, gerai sutariau su Lorenzo nuo pat pirmų dienų, daug teko laiko su jo praleisti, ypač pradžioj sezono. O šiaip tai aišku palinkėjau sezono gero likusio, palinkėjau patekti į play-offus, nes tikrai smagia turi komanda. Sveikatos aišku, kas šiom dienom yra svarbiausia. O šiaip tai nieko, nu ką, atsiminė, kad žaidėm kartu ir pasakė, kad nuostabi atmosfera, arena labai gera, viena iš geriausių, sakau, žmogau, čia nieko nėra, čia fanų nėra šiandien, sakau, tu pamatytum, kas čia gali būti dar geriau, bet šiemet ne tie metai. Edgarai, šiek tiek užsiminėte apie tos pokalbius tarp žaidėjai. Kokius jūs klausimus patys kelėtės ir randat atsakymus, ir ar visi žaidėjai supranta tų pokalbių reikšmę ir kokia dabar yra situacija? Aš nežinau, ar supranta visi. Tai stengiamės, nu, tai mes norim gero. Mes suprantam, kad nėra gerai, ieškom situacijų, kur viens kitam padėt, kur palaikyt,
kartais taip būna per daug jau net to šnekėjimo, nesakau, daug šnekam, bet nieko nedarom. Galo kartais ir tai būna, ir tai nėra gerai, bet bandom kažką bent jau daryti, o nelaukti, tai tas irgi turi būti, jeigu lauksi, tai sulauksi pavasario ir baigsis viskas. Nes nori švaistyti laiko paprasčiausiai, kažko norisi pridėti, tai to ir noriu ir aš, ir noriu, kad mano komandos draugai kažkur kažką pridėtų, nes ką, visą gyvenimą nežaisi, tai reikia eiti viršų ir kažką tobulėti. Turim jaunų žaidėjų, jiems kažką pamatyti, kažkokius dalykus, kur galima, kaip sužaisti, kaip elgtis. Tas kelias pastarasis rungtynės buvo toks kaip laiko švaistimas. Ko dar galima iš šitą sezoną pasiimti, kad nebūtų tas laikas jau išvaistytas? Gerint žaidimą, rodyt kažką, nu, gerai, Eurolygoj žinom, ane, dabar tokia situacija, kažko jau čia stebuklų nebus kažkokių, bet gerai, ateis LKL, play-offai, dar kažkas, gerint žaidimą, ruoštis, lemiam kovom, nu, žaisti reikės, sakau, jauni žaidėjai, jiem negalima laiko švaistyti, jie turi dėti žingsnius į priekį, kažkas iš jų turės žaisti, paskiau, aš irgi noriu dar kažko daugiau pasimt iš šitų metų. Tai toks palinkėjimas ir noras. Sibet, lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.